Lietuvių tautą atstovybę remdamos pripažintoje tautos sprendimo teise ir Lietuvių Vilniaus konferencijos nutarimu rugsėjo mėnesio 18-23 dieną 17 metų skelbia atstatantį nepriklausomą demokratiniais pamatais sutvarkytą Lietuvos valstybę su sostine Vilniuje ir tą valstybę atskiriantį nuo visų valstybinių ryšių, kurie yra buvę su kitomis tautomis. Drauge Lietuvos taryba pareiškia, kad Lietuvos valstybės pamatus ir jos santykius kitomis valstybėmis privalo galutinai nustatyti, kiek galima greičiau sušauktas teikiamas seimas demokratiniu būdu visų jos gyventojų išrinktas. Lietuvos taryba pranešdama apie tai, daugtaškis vyriausybė prašo pripažinti nepriklausomą Lietuvos valstybę. Daktaras Jonas Basanavičius, Saliamonas Manaitis, Mykolas Bunčiška, Kazimieras Bizauskas, Pranas Dovidaitis, Steponas Kairys, Petras Klimas, Donatas Marinauskas, Vladas Mironas, Stanislovas Mirutovič, Alfonsas Kedulis, Kazimieras Šaulys, Jurgis Šaulys, Jokūbas Šernas, Antanas Metonas, Jonas Mirkevičius, Justinas Saugaitis, Aleksandras Kulginskis, Jonas Klimokaitis, Jonas Kulginskis.